Hello, pradedam reportažą iš oro uosto. Dar nėra 5 ryto ir mūsų pirmas skrydis į Ziurichą. 4 ryto oro uoste. Atsikėlėm anksti, tai valgom pusryčius. Sveikinamės iš traukinio į Ciurichą. Turėsime kokį pusvalanduką Ciuriche. Tai bus trumpiausias sustojimas tikriausiai. Ir tuomet sėsime traukinį, važiuosim į Lichtenšteiną. Išėjom pasivaikščioti šiek tiek po Ciurichą, tai pasižiūrėsim, turim pusvalandą. Tai tikslas nueiti iki ežero, aš pati nesu buvus niekada Šveicarijoje, nors esu daug kartų pravažiavus, tai labai faina, kad aplankysim ne tik Lichtenšteiną, bet ir Šveicariją tuo pačiu. Edgaras šiandien padirbs gidu. Einant atradom tiesiog vietinį turgų, tai prasižiūrėsim, ką turi. Gaila, neturim vietinių valiutos, negalėsim nieko nusipirkti. 7,9 braškės. Nu tai čia tas pats eurais, realiai vos ne 1:1, tai 8 eurų braškės. Biški daugiau. Čia miega gulbės. Žiauriai geras. Eik savo. Taigi, sveikinamės iš Ciuricho. Čia yra didžiausias Šveicarijos miestas, turintis apie 500 milijoną gyventojų, vokiškai kalbantis miestas, kas yra įdomu. Ir pats Ciurichas yra finansų tvirtovė, pasaulio būstinė, taip toliau, bet kas man yra aktualu, Ciurichas taip pat yra FIFA muziejaus vieta. Tai kas turėsite daugiau laiko čia, apsilankykite, pažiūrėkite, tikrai mano miestas turi labai daug ką pasiūlyti, o mes keliaujame toliau. Lipsime savo traukinuką ir kitą stotelę susitiksim Lichtenšteine. Išlipom iš autobuso, vaizdas už mūsų yra tikrai visai gražus. Kur mes esam? Aš neturiu žalio supratimo, kaip vadinasi miestas, aš neįsivaizduoju, tik labai kvepia kaimu, nežinau ar kvepia, bet labai jaučiasi visų tvartų kvapas. Tai va, ir pasiėmėm labai vietinį dalyką, empanadą, biškių užkąsti, papusryčiauti ir važiuojam toliau. Matosi, kad vokiškas kraštas, kaip parduotuvėje gali nusipirkti hot dogą. Tai va sumestas dešras, pakrūmiai ir padažiukai bulkelę valgai. Labai juokingas dalykas, bet pamatėm, kad šveicarai turi tiesiog dažytus kiaušinius visur. Prasideda kopimas į kalną. Bandome nueiti iki karališkosios šeimos pilies. Šiaip visą laiką, kai čia vaikštom, Kamilė žiauriai skundžiasi, kad yra kažkoks česnako kvapas tvyrantis ore. Turi komentarą, Kamilė? Taip, pasidėjau, kad čia kaip česnakinė atrodo. Esu. Česnakinė. Einam apžiūrėti pilies. Esame prie Lichtenšteino pilies, tai yra Vadiso pilies, o juokingiausias bairis, kad va ten, kur matot fone dėdukas eina, tai ten eina princas Lichtenšteino. Jis tiesiog ką tik prieš mus praėjo, tai va taip pasisekė sutikti tiesiog. Kažkada žiūrėjom, pamenu, Yes Theory kanalą ir jie 4 ar 5 dienas čia praleido, bandydami sutikti kažką iš karališkosios šeimos ir jiems nepavyko. O mes tiesiog ką tik atėjom ir pamatėm patį princą. Ir dar Edgaras pajuokavo, sako, challenge'as tau per 4 valandas kažką sutikti iš to šeimos, tai... Pasitikom princą. Trumpai drūtai, 3 faktai apie Lichtenšteiną. Tai visų pirma, tai yra viena mažiausių pasaulio valstybių. Jos dydis yra apie 160 km2, kas yra maždaug Kauno miesto dydis.
Kitas įdomus faktas, jog visą galę čia turi monarchas, princas, kuris gyvena būtent šioje pilyje, kurį mes šiandien beje ir sutikome. Na, o trečias faktas tikriausiai būtų toks, jog sostinė yra ypatinga tuo, jog jinai visiškai nepanašiai į kitų Europos šalių sostinės, kurios turi dangoraižius ar panašiai. Ši sostinė labiau panašiai į kaimą. Tai einame panagrinėti tą kaimą. Esam Lichtenšteine jau 2 valandas ir ką pavyko padaryti, tai nuėjom iki pilies, nusileidom į apačią, praėjom pro miestą, pražiūrėjom visokias gatveles, nuėjom net iki bažnyčios, jau ji buvo uždaryta, tai liko vienintelis dalykas – muziejus, tai nueisim į muziejų ir realiai bus viskas, miestas pamatytas, tai tikrai užtenka tų 4 valandų miestą. Bet kadangi turim daugiau laiko, tai dar nagrinėsim kiekvieną gatvelę, šiek tiek pasivaikščiosim, sėdam pavalgyti ir tada jau tęsim kelionę atgal į Šveicariją. Vaikštom su Kamile po rajoną ir galvojam, kad gyvenamasis rajonas, o taip apsižvalgom, pažiūrim pastatus. Pasirodo, jog šitose pastatuose, kurie yra, max 3 aukštų, čia visur yra ofisai, o ne gyvenamasis patalpos. Dėl to ir sakom, kad sostinė iš tiesų labiau panašesnė į kaimelį. Tokio dydžio karvę sutikom. Štai ir dar viena pilis. Tiesiog eini ir už kampo pasirodo toks grožis. Štai toks medinis tiltas, kuris skiria Šveicariją ir Lichtenšteiną. Šiuo metu Kamilė yra Lichtenšteine. Dabar jinai yra Šveicarijoje. Galvojau, kas čia įspūdingo kažkokio tiltų praeit, bet kai eini per tą tokį medinį tiltą, kur po apačia labai srauni upė, labai jaučiasi jos jėga. Ir tada dar prieini tą sieną tarp 2 valstybių, kur tiesiog kerti va taip pėstute per tiltą, tai visai fain.